žmogus vienintelis iš visų gyvūnų ropojimą keturiomis pakeitė ėjimu ir balansavimu ant dviejų kojų. Tai žmogui atvėrė didžiulės galimybės, tačiau fiziologiniu požiūriu sukėlė nemažai problemų arba iššūkių. Mūsų organizmai vis dar ieško būdų prisitaikyti prie šio didelio pokyčio. Juosmens nugaros skausmai yra tapę 21 amžiaus pandemija. Tuo pat metu pastebėsime, jog retas žmogus yra išties puikios laikysenos. Nusileisdami ropoti keturiomis, judėdami arti žemės, mes esame veikiami gravitacijos kitaip nei įprasta. Turime galimybę koreguoti savo kūno laikyseną, o tuo pat metu aktyvuoti pirmą pradės mūsų kūno koordinacijas. Judančios asanos savotiškai primena individualią žmogaus judesio evoliuciją, o taip pat ir visos rūšės evoliuciją. Iš pradžių užgimęs žmogus guli. Tuomet išmoksta apsiversti, šliaužti, sėdėti, atsiklaupti, ropoti. Besivystant žmogus naudoja savo kūną dar kompleksiškiau. Ėjimas, bėgimas, kovojimas, metimas priklauso nuo to, kaip žmogus praėjo ir įvaldė ankstesnes judesio stadijas. Judančių asanų kurso metu dalyviai išmoksta kūrybingai jungti pirmapradiškus judesius į didesnes judėjimo grandines. Jie lavino koordinaciją, jėgą, lankstumą, stabilizacinius kūno mechanizmus, ištvermę, susitelkimą ir judesio ekspresyvumą bei atlikimo kokybę. Sugrįždami prie šių pirmapradžių judėjimo būdų, mes turime galimybę atkurti prarastas arba neišvystytas judesio grandinės dalis. Taip iš esmės pagerinti savo judėjimo kokybę.